Kiti tankistai, su jumis vėl Ipman, antras epizodas, kaip masto Ipman, ir šį kartą replėjus su medium tanku, su vidutiniu, su nauju global map revardiniu tanku, autoloaderiu. Pasakosiu labiau apie mūšio eigą, kodėl tokius sprendimus priėmiau, o ne apie tanką ir ne apie tanko charakteristikas. Tai važiuojam. Taip, kol skaičiuoja, dar iš karto analizuojam, kokie tankai sumesti yra. Tai, kaip matom, vienas skautas, dvi artilerijos, mediumų nemažai ir tik du sunkieji. Tai galbūt reiktų šiek tiek pamažinti techniką. Ir kadangi matant skautas mūsų važiuoja į šitą pusę, šitą flangą, nebando šviesti pravažiuojančių heavy, kur kada važiuoja skautas šviesti šitos pusės pravažiuojančių heavy į miestą, arba tiesiog destrai būna čia sustoja, arba netgi jų skauta, tai pozicija mūšio pradžioje galima pasirinkti šį čia, kad atšaudyti tuos tankus, aišku, atsargiai, nes taipogi priešininkų skautas gali lengvai jūs pašviesti ir nuo tų pačių tankų gausit jūs atgal. Dėl to aš netgi parašiau spot crosshair, klausė ar skautas pašvies, bet jis nieko netrašė, mačiau, kad nuvažiavo kitą pusę, tai dėl to pasirinkau irgi nedelsti laiko, negaišti, nevažiuoti ten atsnaipinti, nes vis tiek nieks nešvies. Tai iškart pasirinkau važiuoti į šitą pusę, kas yra logiška. Ir čia šiek tiek agresyviau važiuoju. Žinant, kad kas pasiema šitą duobę, kuri priešininkų komanda, tas dažniausiai turi šitam flange, nežinau, 90% sėkmės šitą flangą laimėti. Tai aš nedelsant ir krentu į apačią dėl to, kad priešo nesimato. Ir visada analizuojam, kas vyksta mūšyje šiuo metu, kol mes reloadinam, kol pervažinėjam ir taip toliau ir taip toliau. Matom, skautas jau čia, mediumas pasiėmęs miestelio vieną pusę. Ir jau matant mūsų tankų kiekį ir jų pasišvietusius, kokie tankai ir kiek tankai, tai greičiausiai, kad mūsų miesto pusė pralaimės. Todėl aš stengiuosi kuo greičiau išsivalyti jų bazę, kad turėčiau laiko grįžti vėliau ir padėti apsiginti bazę. Matom, jų skautas jau mūsų bazėje, šaudo artilerijos. Mūsų miestas pamažu krenta, mausas grįžta atgal. Galbūt dar jis užtems kažkiek laiko ir priešai taip greit nepasims mūsų bazės. Krenta ir čia šitam flange mūsų tankai. Neatsargiai važiuoja, neatsargiai matant, kad čia leopardas, čia turi tanką. Galbūt čia yra jau snaiperių arba iš to miestelio. Derva dar kažkur, ar tai čia bus pervažiavus. Todėl pats žaidžiu atsargiai, nes čia iš jūsų pusės dar
pasišvietus, o ir babacha čia. Kuris susivedus, prisidengiam lavonu. Prioritetas visada yra nužudyti skautą, jeigu įmanoma. O kaip ir sakiau, sterva irgi čia. Praradau šiek tiek gyvybių, bet jau čia nieko nepadarysiu. Matant, kad mūsų komanda pralaiminėjo nuo pusėj, tai bandau kiek įmanoma padaryti viską, kad išvalyti, bet nepasisekė, nes priešininkų komanda įsivalė mūsų miestą ir jie labai protingai žaidžia, jie pasiema ir tą miešiuką, o iš to miestelio jie gali ir savo bazę prasišaudyti. Tai jie nusprendžiau atsitraukti, praradau ir gyvybinę mažai, tai reikia visada įvertinti situaciją ir pajusti tą laiką, kada jau reikia atsitraukti, nes to nepadarius tiesiog nepasieksit geresnių mūšio rezultatų. Ir bet dar vienas aspektas apie minimapą, kaip man minimapas šiuo atveju padėjo padaryti plius 2 ar tai 3 šūvis, nepamenu. Tai čia yra ratas, kuris rodo maksimalų matymų lauką, kuriuo aš galiu aptikti, arba mane, pavyzdžiui, tankas stovintis čia ant linijos krašto, dar jis gali mane aptikti. Bet jau už linijos tas tankas nebegali manęs aptikti niekaip. Ir šitas geltonas ratas yra tiesiog mano maksimalus matomumas, kiek man komandos draugas šviesdamas jį tiesiog praneša, kad yra tankas ir aš matydamas liniją galiu nuspręsti, kaip aš matau tą tanką. Ta prasme, aš taip nematau tą tanko, žiūrėdamas į ekraną, bet matydamas minimapę, kad jis švietėsi, aš tiesiog greitai sugalvojau, kad reikia pasileisti žemyn. Tuo atveju mūsų prasiplės matymo laukas ir aš jį matysiu ir galėsiu tokiu būdu tiesiog padaryti porą šūvų už dyką, ko nebūčiau padaręs, jeigu nebūčiau šiuo momentu pamatęs minimapę. Tai kaip vat geras pavyzdys, kaip minimapas padeda tau netgi padaryti daugiau žalos per mūšį. Čia kebli situacija, 5-9, jau mes sunkiai pralaimim. Jie turi ir miestą visą užsiėmę, ir tikriausiai jau čia. Ir savo bazę apsigynę, tai cambio posizione per dare supporto. Kas belieka, tai tiesiog bandyti atsilaikyti prieš juos, bandyti sumažinti tankų skaičių, ką mes ir bandom padaryti. Matom, ten Mausa jau puola. Mausas apsigynė labai gerai. Čia prioritetas skautas, labai noris jį nusimti. Kad ir jis one shotas, jis vis tiek dar gali pridaryti labai daug blogų dalykų. Nu, čia tiesiog klysta priešininkas. Už tai mes jį ir baudžiam. Tai ir skautas, kuris taipogi suklydo ir tiesiog atsidavė. Ir išlyginam rezultatą 9-9. Ko nebūtumėm padarę, jeigu nebūtumėm laiku iš čia, iš tos pozicijos atsitraukę, tikriausiai būčiau aš jau numiręs. Tai ką gali padaryti
teisingas sprendimas teisingu laiku gali išgelbėti mūšį ir pagerinti mūšio rezultatus. Eliminuojam dar vieną tanką, jau 10-10. Toli gražu dar mūšis nelaimėtas, reikia dar žaisti atsargiai. Čia matau gerą, kaip sakant, šūvį, prašovimą. Padarė jų Rino Čeronte irgi klaidą, nes ot, iš tos pozicijos labai gerai prasišaudo čia. Ir tiesiog dabar žaidžiam, matom, žinant, kad jie turi dar dvi artilerijos, žaidžiu atsargiai per krūmą. Jeigu įsišaunu, iš karto atsitraukiu, jeigu pasišviesiu, tai iš karto galiu atsitraukti žemiau ir tuo pačiu artilerijom yra daug sunkiau užmesti, dažniausiai jos permeta per tanką. Nes gyvybė irgi ne per daugiausiai, tai čia jeigu abi artilerijos į mane įsimet, tai gali mūšis man tuo ir pasibaigti. Na, o čia bandau šiek tiek jau agresyviau, matant, kad su manim dar visa komanda irgi važiuoja į tą pačią pusę. Tai bandau kuo daugiau padaryti maksimalų mūšį, tai šviesti, gauti šviesos, gauti dar žalos. Nes jau kaip ir laimim, turim pilną turim vadu 6-8-4 s pilnom gyvybėm, turim pilną Rino Čeronte. Tai pasinaudodamas tą progą tiesiog važiuoju jiem bandyti ar tai pašviesti, ar pats rasti tanką, nes dar matom, kad turim priešininkas likęs 9-7, nuo jo galim dar ir susigerti šūvį. Tai tiesiog bandau išspausti maksimumą šitą mūšį. Tai neturim švaraus šūvio, bet artilerijos kviečiasi. Tiesiog dėl maksimumo nedamušiau vienšoto, šovau į kitą pilną, kad išgaut didesnį, kad šaut alfa pagal, kad iškristo, ne. Tiesiog jau žaidžiau ant maksimumo. Na, o čia mūšio rezultatai. Tai gal meistrą už tą mūšį, keletas epinių medalių, tai dvi artilerijas nužovėm, aukštas kalibras, snaiperis, turim 7 fragus, tai top guną davė, 8000 žalos ir tik mini mapo dėka, teisingų sprendimų, teisingų laikų priimtų, tai išgelbėjo šitą mūšį ir maksimaliai padidino mūšio rezultatą. Po pasikoje ir prišaudėm, ir turim ir pergalę. Ir gavosi visai neprastas mūšis. Net ir į minusą nenuėjom, nors šaudėm full premiumamo. Nu, čia buvom su kreditų rezervais, aišku. Kitam video buvo tikrai nemažai tokių atveju, kada minimapas, kaip juo naudotis ir kaip jis gali tave išgelbėti iš tokių situacijų. Tai tiek, tikiuosi, kažkam bus naudingi šitie mano pamąstymai, kaip aš elgiuosi, kodėl taip elgiuosi, kodėl tokius sprendimus priimu. Ir tikiuosi, kažkam pagerins irgi mūšio rezultatus. Ir dėkui, kad žiūrėjot, ir iki susitikimo kitą kartą.